Sveiki, jūs turbūt jau puikiai mokote groti D akordą. Ir gal jau net bandėte, kad D akordas labai gražiai skamba, kada mes jį papuošiam ir pridedam dar ketvirtą pirštą pirmos stygos trečiam skirsnį. Ir kada mes pridedam kažkokį garsą prie akordo, papildomą natą, tai jį yra pažymima. Ir akordas įgauna truputį kitokį pavadinimą. Tai kadangi šį yra akordas D, D tai yra nata Re. Ir aš pridėjom pirmos stygos trečiam skirsnį. Pirštą, natą Sol. Tai jeigu Re yra pas mane pirmas garsas, tai nuo Re Sol žiūriu kelintą bus. Re, mi, fa, sol. Ketvirtas garsas. Sol. Ar ne? Taigi šitas akordas vadintųsi D4. Nes pridėta ketvirta nata. Ketvirtas garsas. Bet jūs turbūt susidūrite, kad vienais atvejais, kada pridedami kažkokie garsai, rašosi raidelės ADD, sakysim, AD, ADD 4, arba šiuo atveju rašytųsi D sus 4. Ką tai reiškia ir kodėl? Tai jeigu jums įdomu sužinot, kodėl būtent vienos ar kitos raidės rašosi, neužtenka kartais rašyti tik tai D4. Jeigu jums tai įdomu, spauskite laikus, surinkę bent 25, padarysiu smulkę pamokėlį ir paaiškinsiu, kas vis dėlto tai yra ADD ir sus. Kuo jos skiriasi, kuo panašios, ir kad jūs galėtumėte tai naudoti sąmoningai, grodami įvairius akordus. Jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo jau turimas žinias, nuoroda apačioje.